name's Ocelot. Big boss. You know who I am. A certain man gave me a job to do. Two, actually. First was to get you out of that hospital. The second was to rescue the man himself. You remember? Your partner 9 years ago, Kazuhira Miller. 9 years back, your private army came under attack by Cypher. You were considered dead. Until today, that is, when Cypher found you. And it's not just them. The whole world wants you dead. You'll have to join up with Miller. Build that private army of yours one more time. It's your only chance. First, we need to save Miller. He's in Afghanistan. Afghanistan? What, you can't keep up with world affairs in a coma? 4 years ago, the Soviets invaded Afghanistan. The Muslims are fighting back with Western support. Miller was training Mujahideen rebels when he was captured by the Soviets. The Reds' 40th Army. Troop strength somewhere around 100,000. The squad holding Miller set off near the Pakistan border yesterday. Now, in 3 days, they'll reach the Soviet garrison. They'll be interrogated for a few more days, and it's off to a lager. Or left to rot in a ditch on Afghan soil. I give him 2 weeks. The job didn't mean anything to Miller. He only took it on to keep you safe. Well, there's our ride. It's a whaling ship. Had a pretty good deal on her once the IWC started raising a stink. Now it's 7 days to Port Qasim, another 3 overland. So we won't have much time once we're there. Don't take too long getting used to your new self. Hang on. Ha! Sveiki visi TarasGames.Lt TV žiūrovai. Na, pradedu kalbėti epizode gan vėlai, bet nenorėjau sugadinti viso šito efekto. Tai va,
Šiandien yra pirmadienis, aš esu Mykolas ir sveiki atvykę į dar vieną naują Metal Gear 5 žaidimo eigos epizodą. Nu ką, tai atvykom į Afganistaną. Pirmas epizodas, Phantom Limbs. Tai ką, ir dabar mūsų misija yra išgelbėti savo buvusį partnerį. Ir iš tikrųjų, norėčiau sužinoti, ką jūs manote apie tai. Palikit komentaruose komentarą ir tiesiog pasakykit, ar jums geriau, kad aš kalbėčiau, kai vyksta visas šitos scenos, ar kad aš patylėčiau ir leidžiu jums patiems pažiūrėti jas. Nes man svarbi jūsų nuomonė. O šitą epizodą dėja kalbėsiu aš. Jeigu jums tai nepatinka, tai išreiškit savo nuomonę. Čia į smėlio audrą mes turbūt patekom. Nu va. Tikiuosi atšėrė per tą laiką. Snake'as jo vardas, taip? Jo. Turėjo jį atšėrt, nes jisai toks kūdas buvo. Punished Venom Snake. Aha. Vis dar tos rankos nelabai valdo. Matos. Kiekvieną misiją, va taip girdėjau, va tai kiekvieną misiją matysim va tokius užrašus. Kiekviena misija yra tarsi minifilmas kažkas tokio. Nu vis geriau negu ten tas kaip insetas, kur atrodė. Nu gražu čia. Bet garso takelis, vat ką pastebėjau, garso takelis atidirbtas žiauriai gerai. Kameros, visi tie irgi tobulai atidirbti. Nu, manau, kad bus tikrai linksma. Nu, normaliai jau ta racija jisai. Kaip 84 technologija visai nebloga, sakyčiau. iDroid. Na. Čia. Tas kaip fainiai. Ai, nu. Kur? Čia? Plezgate. The villagers fled the war and evacuated a while back. Since then, it's become a base for the Soviets' 40th reikės ten. Army. Už kilometro. Miller was taken through there, en route towards Dewandehar. You may be able to pick up the trail there. Okay. The shot. Put a marker on it so you don't lose track of where it is. Nepasimesim. Good. Now you won't have to worry about getting lost along the way. Nu kaip fainiai čia viskas. Can't have much left in him. I give him 3 days tops. Vakar sakė, kad 2 dienas. Gal ir. He dies. Anksčiau tas buvo. Nesvarbu. Kerštas. We need more intel. You just go charging into Dewandehar, you'll be putting both your lives at risk. See what you can find out first. Tai darysim viską protingai. Soviets have other outposts, not just the one you saw. O, bus linksma. Afghanistan is a big place. I expect you'll become quite familiar with those binoculars as you plan your next move. How and where you make it, well, that's up to you. From here on out, you're on your own. Opa. Savarankiškai viską darysim. Čia ne vaikų žaidimai. You're a legend in the eyes of those who live on the battlefield. Oi, oi. That's why you have to handle this mission yourself. Nu, okei. 9 years behind you. And return is big boss. O, motyvacinė kalba. I'll be sending additional intel by Man atrodo, kad man reikėjo tiesiog pažaisti prieš tai tą Ground Zeroes, nes, kaip supratau, ten biškai paaiškino visą, kas dabar vyksta minimaliai. All we found on the scene were their corpses and knees.
Akinukus rado. You'll be missing them. And you're his only hope of getting them back. Atrodo kaip velnės jisai su tuo išsikišusiu iš kaktos. Išsmilkinė tiksliau. Labai toli jisai nujojo. Let the legend come back to life. Oi. O, taip. Nu tai ką, pradedam savo nuotykius. Tai ką, varom rinkti informacijos. Visų kaip viskas čia fainai. Viskas žiauriai gražu. Gražus tas Afganistanas, kol tą šalis nepradėjom. Okei. Kaip jo jau irgi išmokom. Tai dabar varom pasižiūrėti, kas ten gero. O tada varysim ten. Ką svarbiausia yra tiesiog nepamiršti. Kaip valdyti. Čia jau kažkas yra. Čia man rodos jau sutiksim kažką. Aha. Oi. Dievo brangus, pamiršau kaip naudotis. F. That's marking. Focus on the thread and it'll be marked automatically. You can mark enemies and vehicles by zooming in with Visai kaip ir kokie Far Cry. Tiesiog Once they're marked, you'll also see their positions on the map. O žemėlapis. Security at that guard post is relatively light. Looks like the perfect place for a warm-up. Pala, gal nejudėti tą pusę geriau. To deal with enemies. Anytime you need advice, just give me a call. O kaip tau paskambint? It's up to you whether to slip by enemies or take them down. Just remember that any Давай. situation can change. Sight, sound, keep all your enemy senses in mind. When you're near an enemy, stay low and move slowly. Man kas nepatinka, kad man rodo tos visus joystiko valdymo, man rodo, ir aš nesuprantu, kaip čia kas. O kaip dabar užmušti? Don't leave bodies out in the open. Find some place to drop them out of sight. Gerai, ką dabar daryti? Kaip? Čia ne tas. Tai nieko baisaus. Kad nors sugalvosiu. Nustatymus tik pasižiūrėti. Nustatymai. Ir man duoda joystiko nustatymus. Kodėl taip yra? Neįsivaizduoju. Ai, va, reikia tiesiog paspirti biškį. Teikti reikėjo. Bet aš nesuprantu, kodėl žaidimas galvoja, kad paspaudęs, nežinau, kad jis man sako, kad spausti escape ir vat kažkas bus. O spaudęs escape mes pat žinom, kas nutinka. Tiesiog išsijungia meniu. Bet žiūrėkit, jie čia gan protingi. O, tualetas. Tai siurprizas bus tiesiog. Čia yra arkliuks. O jo šaukt negalim. Kišiam. Deimantai. Opa. Iš kur tu žinai, ką aš susirinku? Opa. Daug čia visko yra. Tai kaip man jį nuimt, kad jisai neišgirstų? Gal man geriau su joystiku žaist? Opa. Dabar galim tempt. Einam pasivaikščiot. O, ir bėgt galim, ačiū Dievui. Tu va čia pabūsi. Na. Nu, gražu. Čia šarvinėjame. O kas tam, tas jau atsibudo? Kažkaip man rodos, kad jis kankinas čia.
Ir kad reikėtų būti gerai žmonėm ir užbaigti jo kančią. Sorikas. Nu ką, tai varom toliau. Opa. Bet galiu pasakyti tiek, kad nepaisant tų nesąmonių su valdymu, kad man normaliai nepaaiškina, kas kur su kuo, žaidimas yra tobulas. Ir veikia jisai nepriekaištingai. Bet nesikėjau, kad... Kaip suprast. You're almost at the enemy outpost, Vialo Village. The village is crawling with enemy soldiers. Don't just go waltzing in. Start with some recon. Is there anywhere that overlooks the village? Ant kalno varom. Pasižiūrėsim, kas su kuo, kur, kaip. Ir tada nuspręsim, kaip reikia veikti. Oi, ne ta knopkė. Eik dar pras prie valdymo viso. Ką mes čia turim? Opa. Viens. Medis. Sako, kad džiauriai daug ant tų savietų, bet aš mačiau dabar va tik tai vieną. Kaip suprasti čia? Pabelst. Gerai, nesvarbu. Tokių aš nematau tų priešų visiškai. Čia blogoj vietoje. Opa, viens. Bėga. O, va. Va, viens. Snaiperių neturiu. Vat jų, bėda. Manęs nepastebės. Aha. Tave reikia pasižymėti. Bet vis dar nežinau, ar galima kaip nors prisliūkint iš nugaros ir nuimt. Nes aš kažkaip per greitai čia judėjau paskutiniu metu. Ak, tai šitaip galima. Su kontrol. Okei, mokausi. Aš net nežinau, ar čia kas nors yra. Tai va. Reikia pasirūpinti, kad jie... O. Kad jie negirdėtų, nematytų. Va, čia yra įdomu. Čia yra įdomumas. Niekada realiai nebuvau toksai fanas tokių žaidimų. Okei, čia dabar ką? Neišgirdo. Bent jau gerai. Tokių vat stealth tipo žaidimų kaip fanas ir nebuvau, nes tiesiog neturiu tiek. Neturiu tiek kantrybės gal. Viską pamatė. Na, per daug pamatė ir vat kaip baigėsi. Čia nieks nepareina, ne? Reikia dabar paslėpti kažkur. Konteinerį galima, ne? Va šitą žinau iš hitmano. Ir galima slėpti konteinerius. Dar nemato. Gal kaip nors mes ir praslysim. Tik aš nežinau, kur mums tiksliai reikia būt. Ups. Kiek čia daug visko yra, ta prasme, kad... Tai vat podynės dūšta. Tai dar kažkas. Gerai, tas draugelis yra tenais. Kada įdomu mes galėsim apsimest dėžę? Aš girdžiu kažką vaikštant. Gerai, kur jisai eis įdomu.
Svarbiausia, kad iš nugaros nebeiktų nieks. Arčiausias yra už 81 metro, apie kurį aš žinau. Aha, o, laikas keičias. Bet aš girdžiu žingsnius. Žodžiu, su ausinėm, tai man dabar baisu čia viskas. Aš biuką nepataikęs, juk bandysiu šauti. O tai tu eisi, neisi? Čia kas buvo? Negerai. Važiuoja kažkas. Tenais yra. Išvažiavo lauk tikiuosi. Aš bijau, kad apsisuks toj. Nenorėjau rizikuoti. Nu, pakol kas gal ir gerai, tik tai vat, kad tiek, kad aš dar nesugebėjau tyliai nuimti nei vieno. Bet čia gali būti minusas. Čia nieko nėra, tai tu pabūsi čia. Man reikia patekti tą. Reikia kažkaip sugalvoti. Ir bėgu čia visai greitai. Ką čia turim? Šitoj troboj. Visas podynės išdaužim. Užteko tik paliesti ir podynės iškart puft. Okei. Arkliuks ten. Čia kažkas šviečia. Aha. Čia dar viena galimybė kažkokia. Mes čia atjungiam elektras, kaip supratau. Aš tiesiog norėjau atkreipti dėmesį. Žiūrėjau, pasiruošė jau. Jo, laivaro pasižiūrėti, kas ten vyksta. Sakyčiau, rusų įgarsinimas gan normalus. Aš tikiuosi, kad gerai padariau, nes aš tiesiog bandžiau atkreipti dėmesį jų į tą vietą. Bet ne į save, aišku. Kaip pasižymėti kažkaip. Dar nemato manęs. Gerai. Na, šiaip man rodos, kad aš savo problemų pasidariau tiesiog daugiau. Visai netoli. Tai man rodos ir nuimsiu. Ir muzika suintensyvėjo. O, jau ateis į vidų. Ne, gerai. O, čia vat išvažiuoja kažkas. Aš sakiaus, kai jisai neišgirdo manęs. Ne, tu manęs negirdėjai. Čia tik šiaip duris darinės skersvėjais, seniai. Čia jisai jau. Mes eisim pasivaikščiot. O Jėzu, kaip čia viskas intensyviai dabar. Kur tave paslėpus dabar? Jis tik kažką prikarksėjo jau jiems. Gal čia paguldysiu aš tave. Tave reikia pasižymėti. Gal visus jau turiu pasižymėjęs? Gal kas snaiperio neturiu, vat norėčiau su snaiperiu pasižiūrėti aplinkui kažkiek, kur vyksta. Gerai, jie ten du yra. Biški pavojinga gal. Būt. Nemateitų nieko tenais. Bet aš jį sudominau.
Šūdas. Gerai, kad naktis, tai netaip ir mato jie. Aš tikiuosi, kad nuimsiu. Jis kažką norėjo sakyti, bet nebepasakė, nes užmušiau. Kiek aš lavonų galiu paslėpti? Ir kodėl mano ginklas nebeturi supresoriaus? Man tas įdomu. Nešam lavonus. Slepiam lavonus. O, deimantas. Taip. Čia viskas per daug intensyvu. O kur dingo tas drugelis? Jisai parbėga. Šiam į veidą pataikiau, jisai dar gyvas tiko. Viskas. Vse. Ramu. Nu. Pagulėk. Stand. Ok. Viskas. Galim pasižiūrėti. Aš norėjau, kad jisai bėgdamas tiesiog pasiimtų. Kasetį pasiimtų. Nes jisai mėgsta muziką. Gerai, ką čia dar turim? Viršų. Visas pradienis išdaužom, aišku. Gerai, kodėl jisai bėgo, aš neprašau jo bėgti. Kas? Ką jisai norėjo pasakyti? Čia kažkas nesutampa. Visas matė, kiek čia visko daug. Dokumentas. Ir ką jisai sako? Nu tai ką. Aha. Super. Nu super. Tiesiog kaip fainiai išneka. Tas robotiškas balsas toks švelnus jos. Bet ką, Hebra, mes jau biškai čia įsijautėm, žiūriu šiandien. Tai dėkui, kad žiūrėjo dar vieną epizodą kaip TarasGames.Lt TV. Jo, tai taip paskui, aš per daug pradėjau galvoti. Žaidžia Metal Gear 5. Su jumis buvau aš Mykolas šį penktadienio vakarą. Tikiuosi, kad epizodas patiko. Ir jeigu taip ir buvo, tai nepamirštam paspausti like po šio vaizdo įrašų, prenumeruoti kanalą, palikti komentarą ir tuo pačiu nepamirškit, kad vis dar vyksta mūsų konkursas, kurio metu galite laimėti Civilization papildinį. Taip kad sėkmės dalyvaujantiems. Mes susitiksime trečiadienį, o iki to laiko aš jums sakau čiau.